Visgi nuo Rašydo Salemono, kuris veržiasi į kairę, atlieka perdama per viršų Gersonui Bruksui. Bruksas atgal Salemonui, vieną sekundę metimui ir Salemonas pataiko šokį sudėtingą metimą. Metimais pakankamai retai. Matėme tokius epizodus pirmoje susitikimo dalyje. Atrodo, sunkokai kvapą gaudo, tikrai labai žaidžia ilgą atkarpą, sakyčiau, gal kiek per ilgą. Aliupas, o! Du taškai Stankevičius, jo gau vienu metu dė. Pavelkos užtvarą žaidėjui be kamalio, na čia ne. Belevičius. Vartys ir vartlai, vartas ir vydžius, ir vydis pats, veržys į krepšio lygį. Kentė Džiaugsmas, linksi galvą kantinėlė. Šovo metimą, dar kartelį šis epizodas ir vydžia. Prasiveržimas. Įdomu, ar slovakų komentatoriai dabar komentuodami rungtynes Birutį vadina lietuvių Pavelką. Slovakų Biručio perdavimas lietuvių Danusevičiui. Va, prašau, tu išprašėjai, ką reikėjo. Kad pažiūrėjo, kad tikvojo kamuolį. Ernestas Sedorevičius. Kamis, kurią pristato Krekenavos agrofirma. Krekenavos, kai norisi mėsos. Skirtumas ar komandų, vienas taškas, taigi rezultatyvios atakos metu Uteniškiai tiesiog išsivežtų pergalę. Čia iš Utenos puikus perdavimas Šarūnas. Beniušis, kokiu stiliumi? Ataka, skūčiai Smito, nerealus. Paliukėjus! Kartojimas gavo pakilimo ataką, tenais Paliukėnas. Silpnasias, jaunas žaidėjas, jeigu nori kažką pasiekti, turi dirbti. Pamestas kamuolys, bet bloką jų prašo Tubelis. Du žaidus pirmasias 6 minutes. Šiose rungtynėse dvikovoje skelbiama pirmoji vandens pertraukėlė. 10. Tolokai atsispyrė ir nepelno taškų. Vytas ties trečios. Po 9 minutės rungtyniškai rungtyniauja, aišku, šiandien. 5 žaidėjai jau 2 ženkliai zonai, taip kad tas rezultatyvumas labai pasiskirsto. Čia koks atnario Aliupas reizu. Wow. Ir žinok, kada tos kantrybės reikia. Vau.